Pirmiausia, Lietuva skiriasi, ten buvo pirmi žingsniai nepriklausomybei, dabar mes jau esame iš tikrųjų europinės kraštas su didelė praktika tokiam valstybiniam vizitam. Taip pat ir pati technika. Aš visada prisimenu, nes turėjau telefoną specialiai įsigyti mobilų, kuris buvo plytos dydžio ir specialiai pasisuviau švarką, kad galėčiau nešioti. Technika dabar, visi turim internetą, visi turim mobilius ir Vatikanas yra jau 25 metus turi patobulėjęs ir turi savo procedūras daug aiškesnės negu ką mes turėjom prieš 25. Kai buvo po Jonas Paulius II, buvo tikrai daug žmonių, bet tada buvo mišios ir Vingio parke, ir Santakoje, ir prie Kryžių kalno. Dabar yra prabėgę 25 metai ir popiežiaus vizitas truputėlį kitaip, šiek tiek trumpesnis, nors pakankamai ilgas, beveik 2 dienos, bet mišios ten tik tai bus vienos per tas dienas.